Sveiki vaikai. Šiandieną jums paskaitysiu knygelę apie berniuką vardu Palė. Palė vienas pasaulyje. Ankstus rytas. Palė atsibudo savo lovelėje. Miegot nebesinori. Tikriausiai dar labai anksti, nes namuose taip tylu. Pro langą skaisčiai šviečia saulė ir visi miegai išlaksto. Palė atsikelia ir ant pirštų galiukų nutipena koridoriumi. Štai kambarys, kur miega mama ir tėtis. Jis praveria miegamojo duris ir įkiša galvą. Nieko nematyti. Palė prieina prie mamos lovos, bet lova tuščia. Tada jis prieina prie tėčio lovos, bet ir ta tuščia. Kurgi mama su tėčiu? Palė grįžta į savo kambarį, bet vėl gultis nesinori. Geriau jis apsirengs ir eis į kiemą pažaisti. Praustis jam nelabai patinka, užtat ir pasimuilina tik patį nosis galiuką. Po to Palė eina į valgomąjį. Iš valgomojo į virtuvę, bet mamos ir tėčio niekur nėra. Visai smagu tokį ankstyvą rytą namuose būti visai vienam. Palė nulipa laiptais ir išeina į gatvę. Apskritai, jam neleidžiama eiti į gatvę nepasiprašus, bet juk tėčio ir mamos nėra namie. Palė eis jų ieškoti. Gatvėje tiesiai priešais namą stovi tramvajus. Palė žvilgteli tramvajus vidun, bet vagone nieko nėra. Net konduktorius ir vairuotojo. Kurgi prapuolė visi žmonės? Palė užeina į pieno krautuvę. Jis gerai pažįsta jos pardavėją. Bet pardavėjos už prekystalio nėra. Pirkėjų taip pat nėra. Gatvėje tuščia ir labai tylu. Nevažinėja automobiliai. Tramvajai stovi. Praeivių niekur nematyti. Palė vienui vienas visame pasaulyje. Palė apeina visas parduotuvės, bet niekur negyvos dvasios. Visi žmonės kažkur pradingo. Konditerijoje Palė sušlamščia keletą šokoladinių saldainių. Aišku, žino, kad taip daryti nevalia. Bet jeigu jis liko visai vienas pasaulyje, kas gi jį bars? Palė labai patenkintas, kad liko vienas pasaulyje. Jis užeina į vaisių krautuvę, ir kemšo obolius jie bus žandus, bet visko nesuvalgysi, tai Palė įsikiša į kišenę du apelsinus. Tačiau kur vis dėl to pasidėjo žmonės? Už kampo stovi dar vienas tramvajus, važinėjantis nauju antruoju maršrutu. Palė įlipa į vagoną ir atsisėda vairuotojo vietom. Palė sukioja vairą, žaidžia tramvajus vairuotoje. Dzin. Vagonas taigi trūkteli iš vietos, Palė persigasta. Na bet nieko, dabar jis tikras vairuotojas, moka greitai važiuoti. Palė užsideda vairuotojo kepurę, ji jam tokia didelė, kad užsmunka ant ausų. Palė niekaip nepasiekė varpelio, todėl pat šaukė dzin, dzin. Beje, signalizuoti nereikia, gatvės juk tuščios. Palė neatsidžiaugia likęs vienas pasaulyje. Dabar jis gali daryti visą, kas tik šauna į galvą. Tramvajus dunda į Rotušės aikštę. Tačiau priekyje ant bėgių stovi kitas tramvajus. Toliau važiuoti negalima. Tramvajų reikia stabdyti, bet kaip? Palė nemoka. Ir jo tramvajus visų greičių rėžėsi į priekį stovintį vagoną. Bum! Palė kūliais nulėkė nuo kėdės tiesiai ant grindinio. Jis liko sveikas, tačiau tramvajus sudaužytas. Juo dabar netoli be nuvažiuosi. Bet jeigu Palė vėl įsigeistų pasivažinėti, gali sėsti į bet kurį kitą tramvajų, gatvėje jų kiek tik nori. Palė mato gražų namą. Jo durys atlapos. Šiame name bankas.
iš banko žmonės ima pinigus. Palė įeina į banką ir prisikrauna pilną maišą. Juk jis vienas pasaulyje, taigi visi pinigai jo. Iš džiaugsmo Palė visa gerklė uždainuoja. Jis turi baisybę pinigų ir gali pirkti, ko tik širdis geidžia. Nusipirks peiliuką, lūpinę armonikėlę, keliamą į kraną, dviratuką, kastuvėlį, sunkvežimį, automobilį, lėktuvą. Supirks viską visame pasaulyje. Palė eina į parduotuvę pirkti gražaus peiliuko. Vitrinoje guli puikus peiliukas, bet kas iš to, Palė negali susimokėti, nes parduotuvėje nėra nei kasininko, nei pardavėjo. Palė išpila pinigus ant grindinio, nes vis tiek iš jų jokios naudos. Palė mato didžiulę gražią raudoną gaisrinę su kopėčiomis ant stogo. Jis sėda prie vairo. Pip, pip, pip. Palė spaudo visus mygtukus ir traukioja visas rankinėlės iš karto. Variklis suburzgė, didžiulė gaisrinė ima važiuoti. Palė stipriai įsikibęs vairo, bet jam netrukučio nebaisu. Kaip smagu vairuoti, o kaip šauniai daro posūkius. Palė važiavo visą miestą, bet gaisro niekur nepamatė. Pagaliau variklis suspringo, gaisrinė sustojo, nebėra benzino. Palė drožė į parką, kur jis kasdien žaidžia su savo kiemo vaikais. Jis žengė tiesiai per visas pievelės. Palė puikiai mato lentelę su užrašu: prašom nevaikščioti per žolę. Dar ko, juk jis vienas visame pasaulyje. Vaikų aikštelėje stovi supynės. Palė mielai pasisuptų, bet nėra kaip, kasgi atsisės ant kito lentos galo. O, kad čia būtų Kirstinė arba Paulis. Palė prieina didelį gražų kino teatrą, kuriame jis matė peliuką Mikį. Nutarė užsukti. Nieko gero, salėje juda tamsa, tik boluoja tuščias ekranas. Nėra mechaniko žmogaus, kuris rodo filmus. Palė išalko, jau seniai nieko nevalgęs. Užeina jis į didelį restoraną, bet valgiai ant viryklės šalti ir netgi nebaigia virti. Tada Palė nusprendžia pats įsivirti pusryčius. Įpila puodą vandens, šiupteli avižinių kruopų ir uždega dujas. Košė išėjo labai negardi. Ji prisvilo ir taip sukietėjo, kad Palė vos įkišo šaukštą. Iš tikrųjų, visai nebelinksma būti vienu vienam visame pasaulyje. Palė pasiilgo draugų, tėčių ir mamos, labiausiai mamos. Palė sėda į gražų automobilį ir nuvažiuoja per miestą ieškoti žmonių. Pagaliau jis atvažiuoja į oro uostą. Ten stovi žvilgantis lėktuvas. Palė įlipo į lėktuvo kabiną ir nuskrido aukštai aukštai tarp debesų. Lėktuvas kilo vis aukštyn, aukštyn, bet staiga į kažką atsitrenkė. Ogi į mėnulį. Vargšas Palė ėmė kristi vis žemyn, žemyn. Palė suriko ir atsibudo savo lovelėje. Pasirodo, visa tai jam tik prisisapnavo. Įėjo mama: Palė, kas tau, ko verki? Oi, mama, sapnavau, kad likau visai vienas visame pasaulyje. Galėjau daryti, ką noriu, bet man pasidarė taip negera vienam. Kaip puiku, kad tai buvo tik sapnas. Tai štai tokia istorija, kad vienam pasaulyje gyventi nėra labai gera. Mums reikia ir kitų žmonių. Ačiū, kad klausėtės. Iki kitų susitikimų, vaikai.